Sveikas, Stanislavai. Taigi mes dabar pabandysim pasižiūrėti vakarykštį interviu su Valstybės saugumo departamento vadovu apie tuos tėvynės išdavikus ir aš vietomis galbūt sustabdysiu, na ir trumpai, labai lakoniškai pakomentuokim, nes čia tas įrašas beveik ten 10 minučių, bet neblogų minčių, svarbių minčių buvo išsakyta, tai aš kaip žmogus galėsiu galbūt kažką pasakyti, tu kaip teisininkas galbūt kažką pastebėsi, nes tikrai vertas dėmesio interviu, jolab, kaip tu ir žinai, ši problema su tais tėvynės išdavikais, dabar tema yra numeris vienas, nes, na, Lietuva yra pavojuje, žmonės lyg niekur nieko važiuoja į Baltarusiją, važiuoja į Rusiją, kūra pilasi, aš tą tikrai gerai žinau, pilasi kūra, perka saldainių, irgi tą žinau, aš daug faktų esu pririnkęs ir kai teisminis tyrimas dabar jau prasidėjęs, aš tikrai pateiksiu tos visus faktus apie jų nusikaltimus, tai ką aš žinau, bet... Na ką, situacija yra iš tikrųjų rimta. Tu dabar ne Lietuvoje, tai gal tau ne taip tas jaučiasi, bet čia yra situacija rimta ir aišku labai gerai, kad mūsų valstybės tarnybos imasi ryštingų žingsnių ir aš tikiuosi, kad visas šitas veiksmas bus pažabotas ir mes galėsime vėl saugiai ir jaukiai toliau gyventi. Taigi pradedam žiūrėti šį Dariaus Jauniškio interviu valstybinio transliuotojo eteryje. Šį vakarą dienos temoje Valstybės saugumo departamento vadovas Darius Jauniškis. Labas vakaras. Paleckio, kuris yra nuteistas už šnipinėjimą. Aš iš karto turiu įsiterpti nereikšmingai. Paleckis sukūrė šnipų tinklą. Jeigu jis ten būtų nuteistas už šnipinėjimą, bala nematė. Jis sukūrė šnipų tinklą. Šnipų tinklas susidarė iš dviejų žmonių, tai yra Algirdas Paleckis, pagrindinis šnipas Vadeiva, šnipų tinklo, ir pedofilas Bertauskas. Pedofilas Bertauskas, na, tardymo metu pasakė visą tiesą apie tą šnipų tinklą, todėl jis yra išteisintas ir su juo yra viskas tvarkoj, o kaltininkas pasodintas, bet tai ne šnipinėjimas toksai. Jeigu jisai būtų skaitęs Delfi, LRT ir panašius portalus ir už tai pasodintas, taip, tai buvo šnipinėjimas, iš viešų šaltinių rinko informacija. Bet jis sukūrė šnipų tinklą drauge su pedofilu. Suprantat, ką tai reiškia? Tai aš jau kelintą kartą į tai atkreipiu dėmesį. Gerai, žiūrim toliau. Rusijai šalininkai tik šią savaitę buvo įvardinti grėsme nacionaliniam saugumui, nors į Maskvą ir Minską jie važinėjo nuo sausio, tai yra 7 mėnesius. Kodėl tik dabar? Todėl, kad matyt, peržengė tam tikras ribas, galų gale, nes užuot kalbėti, sakykime, skleisti melagienas, pasakoti pasakas apie vargšus Lietuvos žmonės. Čia aš irgi norėčiau įsiterpti, jeigu sakoma, kad skleisti melagienas, reiškia, yra užfiksuotos tos melagienos, būtų labai gerai ir visuomeniai pristatyti tą, nu, bent jau pagrindinį sąrašą melagienų. O taip pat pristatyti ir sąrašą pasakų, apie kurias mini Jauniškis. Nu, kad tai nebūtų abstraktų žodžiai melagienos, šiaip geresnis žodis melagystė, bet sugalvoja po to melagieną, nesvarbu. Taigi, melagienų, melagysčių ir pasakų sąrašo reikia, ne? Buvo, pavyzdžiui, 9 melagystės ir 4 pasakos. Ir mes visi žiūrim, oho, čia tikrai, o čia prisimela, o čia tai pasakų pripasako. Žodžiu, reikia konkretaus sąrašo, aš tikiuosi, kad greitų laikų struktūros tai paviešins. Ir blogą valdžią, ir apie tarnybas, ir taip toliau. Tai tiesiog, matyt, atėjo laikas. Ir buvo įsivertinta, surinkta pakankamai medžiagos, perduota prokuratūrai, teisiniam vertinimui. Na, ir matyt, atėjo tas laikas, kad jau reikia pasakyti užteks. Matyt, kiek čia galima. Ir skleisti melagienas. Jūs pavasarį, kai jie grįžo iš Minsko, sakėte tada, kad gyvename demokratinėje šalyje ir galime turėti savo žodį ir galime jį skleisti tol, kol jisai nekenkia valstybės interesams. Ar dabar aš teisingai suprantu, kad tos ribos yra peržengtos ir jie jau gali būti traukiami atsakomybėn už kenkimą valstybei?
Na, aš pradėsiu nuo to, kad ar jie gali būti traukiami atsakomybėn, tai čia turbūt reikėtų jau prokuratūros vertinimo arba institucijų, kurios už tai atsakingos, jie matyt pasiversta informacija ir teisiškai pasakys, ar bus imtasi kažkokių procesinių veiksmų prieš šituos žmonės. Vat, bet tiesiog matant toliau besivystančius įvykius, aš manau, kad atėjo laikas pasakyti, kad na, yra tam tikrų praiškų ir jie, tie žmonės, važinėdami į priešiškų valstybių sostinės, sakėjim, bendraudami su režimu, su šalininkais, su režimu, kurie yra priešiški visai, sakėjim, vakarų demokratijai ir planai visai tvarkiai pasaulyje, tai matyt, reikia kažkaip tai įvertinti šitos žmonės. Aš čia turiu klausimą, vat, nežinau, o negalima važiuoti tas valstybės, bendrauti su ko noriu, kaip laisvos ir demokratinės valstybės piliečiams, su ko noriu. O štai Denisas Rodmanas kažkada važiavo į Šiaurės Korėją, ten fotografavosi, šampaną gėrė, glebėščiavosi su diktatorium. Negirdėjau, kad Jungtinėse valstijose jų spectarnybos imtųsi kažkokių veiksmų ar būtų pradėti iki teisminiai tyrimai. Tiesiog buvo labai daug informacijos, daug nuotraukų, daug buvo rašyta apie tas keliones. Tai aš nesuprantu, yra uždrausta važiuoti tas valstybės. Jeigu uždrausta, tai reikia tada tuos žmonės, kurie kerta sieną, sakyti, ne, dėja negalima. Mes nutraukėme diplomatinius santykius su Baltarusija, su Rusija, mes karo stovyje. Jokios kelionės neįmanomos, labai gaila, bet apsisukite ir keliaukite namo. Kiek žinau, diplomatiniai santykiai nenutraukti su Rusija. Prekyba taip pat vyksta, viskas vyksta. Tai, Stanislavai, gal tu čia turi kažkokį žodį, gal aš čia kažko nesuprantu, ar negalima važiuoti kažkur vat, dėl to, ką čia kalba Darius Jauniškis? Ne, nu tai visų pirma, pas mus, aš matau, iš pirmo sakinio, aš matau, kad Jauniškis nesuprato, kad Jungtinės tautos 2018 metais uždraudė vartot sąvoką grėsmė nacionaliniam saugumui arba įvardint kažkokį žmogų, kažkokią instituciją, organizaciją kaip grėsmę nacionaliniam saugumui. Tai toks draudimas yra. Tik tai dėja žmonės, kurie buvo ankstesniuose sąrašuose, grėsmių nacionaliniam saugumui sąrašuose, jie ne iki galo dastumė tą klausimą. Jie gavo sprendimą iš Jungtinių tautų. Tarp jų ir tų. Bet jūs nedostumėt šito klausimo, jūs nereikalavot kompensacijos iš VSD, kad sumokėtų jums pinigus, jūs po to dėl tų pinigų nesikreipėt nu, į jokį teismą. Aišku, Lietuvoje jūs nieko negautumėt, bet po to nuėtumėt į tautų ir nereikalautumėt. Tai, nu, remiantis Jungtinių tautų sprendimu. Taip. Jūs šito nepadarėt, nors aš jums sakiau daug kartų. Tai va dabar jis sėdi tenai ir jis iki šiol nežino apie tą sprendimą. Jis apie tai, jis nesuprato, jis jam neištartė niekas, tai turbūt tokia yra problema. Po to dėl keliavimo, nu tai žinokit, aš esu tikras, kad čia bus laimėta. Jungtinių tautų lygmenių tikrai bus laimėta. Netgi, aš sakyčiau, kad netgi būtų naudinga, jeigu kažką nubaustų ir po to tas žmogus nuėtų į Jungtinės tautas ir parodytų Jauniškiui jo vietą. Tai aš kaip suprantu, man tokia mintis dabar šovė, kad tu tą sprendimą Jungtinių tautų turi, tai gal tada mes nuo mūsų organizacijos, televizijos persiusim Jauniškiui tą sprendimą, kad jisai susipažintų. Gal tikrai žmogus nežino tokio sprendimo? Taip, tai be abejo, šitą sprendimą jam galima nusiųsti, jam galima dar nusiųsti sprendimą dėl Bahreino, kur Jungtinės tautos taip yra pripažintos, kad yra tokia žmogaus teisė bendradarbiauti su užsienio slaptosiom tarnybom, jeigu žmogus nori, tai čia tokia jo teisė yra. Taip paaiškino Jungtinės tautos ir netgi Petras Aukštrevičius Europos parlamente kritikavo Bahreiną, Bahreino karalių, kad Bahreino karalius yra toksai blogas, jis nesupranta, kad kiekvienas turi teisę bendradarbiauti su užsienio slaptom tarnybom. Bahreino karalius tenai kažką baudė tenai, ai. Panašiai kaip Jauniškis dabar nori bausti. Čia yra juokinga žiūrėti, bet čia viskas bus laimėta. Tai aš labai, man labai patinka tokios chaliavnos bylos, kur neįmanoma pralaimėti. Tai man patinka. Gerai, žiūrim toliau.
Bet iš kitos pusės aš galvoju, tai yra tikrai saujelė žmonių ir kreipti dėmesį į tai mes privalome, todėl kad jų važinėjimai, be jokios abejonės, yra išnaudojami. Būtent, sakykime, ar tai jie važiuotų Baltarusiją ar į Rusiją. Puikiai žinome, kaip rusų propagandos mechanizmai yra įvaldę, sakykime, tokios propagandos taktiką ir išnaudoja kiekvieną šitų žmonių pasakytą posakį, pakreipdami visus įvykius savo naudingą linkmę. Aš norėčiau replikuoti, na, išnaudoja tą rusų propagandą, kiekvieną pasakytą ten posakį, kiekvieną pakreiptos ten galvos judesi, na ir kas. Tai jūs nuo ryto iki vakaro klausote tą rusų propagandą, taigi jūs ją uždraudėte. Lietuvoje praktiškai tos rusiškos propagandos neliko, na nebent jeigu kas skaito nepriklausomą žmonių portalą Delfi, Landsbergių leidinį, ar ten panašius leidinius. Na tai taip, ten apie Rusiją non-stop labai daug, ne tik apie karą, bet ir apie ten popso tenai žvaigždžių kažkokias problemas ir taip toliau. Ten labai daug apie Rusiją, nu aš tai vertinu kaip propagandą. Bet nu, nebūtinai visi žmonės, manau, mažuma seka tas naujienas. Tai man tas nesuprantama, kodėl bijo tos propagandos, kuri mum iš viso vienodai rodo. Jūs jau viską uždraudėt, jūs viską padarėt tvarkingai. Lietuvoje negalima žiūrėti tų kanalų, viskas yra tvarkoj. Tai nieks ir nežiūrė, tai dėl ko jūs pergyvenat, aš vat, šito tai suprasti niekaip negaliu. Na, matyt, ateina laikas, kai reikia pasakyti, užteks. Matyt, reikia imtis kažkokių tam tikrų veiksmų. Ir kaip galim imtis kažkokių tai veiksmų? Jeigu yra nusikaltimas, imamasi konkrečių veiksmų. Yra baudžiamasis kodeksas, yra straipsniai, nusikaltimas padarytas, konkretus veiksmas. Vairuoji automobilį, pažeidai taisyklės, pervažiavai per plytą, viršiai greitį, policininkas sako taip ir tai, viskas iš karto. Ne kažkokių veiksmų, policininkas sako, sustabdęs automobilį. Žinot, šis stabdžiau, man atrodo, lyg tai kažką jūs pažeidėt, aš dabar galbūt kažkaip kažką jums, kažkokių veiksmų imsiuos. Nu tai iškart suprasi, kad žmogus kyšio nori, kad nieko nepadarė, bet nori kyšio. Tai čia man kažkaip labai panašiai skamba viskas. Tai jeigu tie žmonės yra nusikalteliai, jeigu jie kažką padarė, tai ne viešoje erdvėje reikia čia miglą pūsti, o pasielgti, kaip pasielgia su Paleckiu. Nieks nežinojo ten kelis mėnesius, kad jis yra areštuotas. Tai susiemti reikėjo tos visus kartu grupelę grįžta ten iš Baltarusijos, iš Rusijos, iš bet kur kitur, susėmėt ir susodinat. Ir nieks nežino, kur yra, nu ir ką padarysi, o jūs vykdo tyrimą. Žodžiu, nerimtai, man atrodo, šitoj vietoj. Aš labai gerbiu Darių Jauniškį, tai yra tikrai aukšto rango specialistas, bet šitoj vietoj gal jis susijaudino, darydama šitą ir interviu, gal dėl to kažką netai pasakė. Nežinau, bet man skistokai atrodo šitie argumentai. Užkardimui. Irgi pavasarį, irgi po jų sugrįžimo iš Minsko sakėt, kad kalbate su jais. Kaip dažnai ir ar teko kalbėtis po paskutinio dabar jų vizito į Maskvą ir ar jie suvokia, ką jie daro? Na, matot, man sunku pasakyti, aš manau, kad jie puikiai suvokia, kodėl tai jie daro, tai jie čia turėtų turbūt tos motyvus patys išdėlioti. Va, bet mes šnekame su jais prieš kiekvieną kelionę, irgi įspėdami apie grėsmes, kalbėdamiesi, mes suprantam, aš vis tiek pasikartosiu, gyvenam demokratinį valstybę kiekvieną. Man buvo naujiena, kad prieš kiekvieną kelionę yra kalbamasi. Aš važiavau Baltarusiją kelis kartus pasižiūrėti atominės, nu su manim nieks nesikalbėjo, štai šiandien skambinu į Valstybės saugumo departamentą, nu ateikim, pakalbėkim viešai, tiesioginės transliacijos metu, sutriuškinkim priešus argumentais, žodžiu sutriuškinkim pradžiai prieš pasodindami į kalėjimą, nu ne saugumas sodins prokuratūrą, į teismą atiduos ir teismas spręs, bet iš principo, tai nieks su manim nesikalba, o čia pasirodo prieš kiekvieną kelionę kalbasi. Tai aš dabar specialiai, artimiausiu metu važiuosiu tada į Baltarusiją, čia labai netoli nuo Vilniaus, 30 km, Medininkai, kertam sieną, kūro užsipilti pigesnio. Noriu sužinoti, ar mane saugumiečiai priims pasikalbėti, na, informuoti apie grėsmes. Įdomu, aš pabandysiu padaryti tokį testą, nes čia yra nelygybė. Su vienais reiškia kalbasi, o su kitais nesikalba. Nu, tai mes demokratijai tokio gyvenam. Čia ne, čia nelygybė. Ne to mes siekiame.
mes netokios Lietuvos norėjome, ne už tokią Lietuvą kovojame. Jeigu jau kalbatės, kalbėkite su visais. Ir aš reikalausiu pokalbę. Turėjai kažką pasakyti? Tai reikia paklausti, man tai nesakė, man tai kiek pasakojo, juos apieško VSD, kai jie įvažiuoja, kai grįžta iš Baltarusijos arba iš Rusijos, bet ne prieš išvažiuojant. Čia, man atrodo, biški jį gal suklaidino kažkas, neteisingai jam papasakojo, jisgi ne pats šnekėjo. Nežinau. Prieš įvažiuojant su nieko nėra kalbamasi, kai grįžta. Net nesikalbama iš tikrųjų, kai grįžta, tiesiog apieško, gal yra kažkokių įrodymų, nurodymų, ką daryti Lietuvoje, kažkur išrašyta. Ai, kokie nors ten scenarijai surašyti, kaip reikia elgtis, tada saugumas paima ir atskleidžia jau, kad negalėtų daryti, užkardyje. Taip, bet tugi pats girdėjai, Darius Jauniškis pasakė, prieš kiekvieną kelionę kalbasi. Jis meluoja, nemeluoja, jis geriau žino negu tu. Suklydo. Nu gerai, paklausti žmonių, kurie važinėja, jie geriau paaiškins. Gerai, paklausim, žiūrim toliau. Aš galiu turėti savo nuomonę, kol tos nuomonės nepersipina su tam tikrais veiksmais, kurie jau pradeda tiesiog kelti grėsmę. Vat aš taip ir nesupratau, kokiais veiksmais, jie kažkokių brutalių veiksmų ėmėsi, ar jie kad pakalbėjo. Vat įsivaizduokim, Erika Švenčionienė net su Lukašenka ten persimėtė keletą kartų. O galbūt taip atsitiks, kad ten persime su kokiu Kremliaus aukštų pareigūnų, o gal net pačių Putinų. Tai čia yra grėsmė, kad kalba. Aš vis prisimenu Denis Rodmaną, krepšininką. Jis glėbėšiavosi, gėrė šampaną, jokavo, žiūrėjo ten sporto varžybas, renginius, žodžiu, praleido super laiką, cigarą rūkė, abudu, nu ir ką, grįžo į Jungtinės valstijas ir toliau gyvena, kaip gyvena. Ir ten CŽV, nu tikrai nepradėjo tyrimo ir jokioj CNN ir panašioj televizijoje nemačiau, kad tenai išeitų saugumo vadas. Ir kalbėtų, kur tu buvai krepšininkė, tai juk yra didžiulė grėsmė, tu su to Korėjos, reiškia, šiaurės, nu to diktatoriums, taigi yra siaubas, kokia grėsmė Jungtinėms valstijoms, kažko aš nesuprantu. Tai yra kultūrinis klausimas, iš tikrųjų, kaip jas jau apie tai šnekėjom, Lietuva yra, turi tą totalitarinį mentalitetą, totalitarinę kultūrą, diktatūrą savo kultūroje. Bet pavidalą jį kopijuoja vakarų. Tai vat jį ima tą vakarų fasadą ir uždeda ant savęs. Bet viduje tai yra tokia pat daug baisesnė iš tikrųjų diktatūra nei Lukašenkos. Tai yra ta pati sovietinė sistema, tik tai, kuri padarė ten makijažą tokį vakarietišką. Ir dėl to jie galvoja, kad jie yra vakarai. JAV yra vakarai. Va žiūrėk, kai buvo nagrinėjimas Lietuvos klausimo 2018 metais, stipriausia iš visų jungtinių tautų teisėjų Lietuvai smogė JAV vyriausybės paskirta teisėja Cleveland. Jinai vat, būtent prirėmė prie sienos Lietuvos užsienio reikalų ministrą ir pasakė, kad jie pas jūs per VSD sąrašai, kas čia per grėsmės nacionaliniam saugumui. Ir jinai pasakė, kad iš tikrųjų šitą reikia ištrinti ir jeigu jos pozicija nebūtų tokia, nes faktiškai, aš supratau, kad jungtinėse tautose dominuoja protingiausiai iš tikrųjų teisėjai. Tai vat JAV teisėja, ji buvo pati protingiausia, ji iš karto suprato, kas čia yra. Grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir tai būtent jinai sugalvojo, kad reikia šitą uždrausti Lietuvoje. Suprantat, čia yra jos sprendimas. Po to visi kiti teisėjai, kurie sėdėjo komitete, jie tiesiog sutiko su ją ir Kanados teisėja, taip, jie irgi buvo tokia labai prieš Lietuvą nusiteikus, dėl to, kad jie jom abiem pasirodė, kad VSD tikrai viršė savo kompetenciją, jie neturi teisės iš viso nagrinėti tokių duomenų, rinkti tokių duomenų, kas kokią nuomonę turi. Bet čia aš tau norėčiau replikuoti, kai tu sakai, kad ta vat kultūra, ta tokia totalitarizmo Lietuva turi ten savyje ir čia iš sovietinių laikų perėmė, na, tai aš ne visiškai sutikčiau.
Juk ir Smetonos laikais buvo diktatūra, jisai be jokių rinkimų atėjo išvaikę ir tapo prezidentu, po to atėjo kažkada laikas ir per upelį perbėgo, bet tai buvo diktatūra, pati tikriausia, Antano Smetonos. Aš nesakau, jinai buvo gera ar bloga ir kaip ten žmonės gyveno, aš tiesą sakant, tada negyvenau, tik iš pasakojimų galiu žinoti ir ten visko esu prisiklausęs ir gerų ir negerų dalykų, bet tai buvo diktatūra, gal tikrai kraujyje yra Lietuvoje, nes žiūrėdamas į Darių Jauniškį, aš prisimenu serialą, tokį labai neblogą grušo ten apysakos, reiškia, romano motyvais, Raudonmedžio rojus, kur Valentinas Masalskis vaidino pagrindinį vaidmenį, ten daug gerų aktorių vaidino ir būtent ten jau paskutinėse serijose jau būtent smetoniniai buvo rodomi saugumiečiai su skribelėm ir taip toliau. Tai man kažkuo tai vat labai artima yra tai, kas vyksta dabar. Va tai, ką daro. Aišku, dabar kiti laikai, informacija kitaip eina, pasiekia tą pačią akimirką, na, kitam amžiui gyvenam technologiniam. Bet esmė tai liko absoliučiai ta pati. Vat Raudonmedžio rojus. Pasižiūrėkite tą serialą, kas nematė, tikrai geras lietuviškas serialas, man atrodo šešios serijos. Tikrai verta pasižiūrėti ir grįžti, nu, palyginti tuos laikus. Tai va žiūri jauniški, tai va prie Smetonos jisai galėtų puikiai dirbti. Reiškia lygiai taip pat tuo saugumo vadu, man taip atrodo. Ir prie Stalino. Ir po to ir prie Stalino. Teisingai. Nu, jie ir dirba, čia kaip ir su tais įslaptintais kegebistais. Jie prie visų valdžių ir buvo rusai, prie rusų, Europos Sąjunga, prie Europos Sąjunga, ateis kiniečiai, dirbs prie kiniečių, ateis rusai prie rusų, jeigu liks amerikonai prie amerikonų ir toliau dirbs. Žodžiu, taip, tu čia teisus, žiūrim toliau. Sunanam saugumį. Tai kalbamės, kiek jie supranta, čia jau turbūt jau reikia su jais kalbėti. Aš manau, kad supranta jie viską puikiausiai. Tai va čia gerai, jau neiškis pasakė, kiek jie supranta, reikia su jais kalbėti. Tai mes vat ir norėjom pasiūlyti, kad pirmadienį ateitų ir jauniškis į spaudos konferenciją, ir tėvinės išdavykė Erika Švenčionienė. Ir va taip, ir klausimai tada būtų įdomesni, galima būtų stebėti tą diskusiją. Aš nebejoju, kad jauniškis ant menčių perkeltinę prasme paguldytų Erika Švenčionienę ir visi pamatytų, taip, va taip dirba mūsų valstybės saugumas, va taip dirba vadovas, nu ir tikrai jokių priekaištų nėra. Perfekto, Erika, atleisk, dėja, tau teks kažkur važiuoti panašią vietą, kur ir Algirdas Paleckis su sėbrais savo. Žiūrim toliau. Kartuojate, kad informacija apie šitą asociaciją ir tos asmenis ir na, visą kitą esate perdavę teisės saugos pareigūnams ir generalinė prokuratūra Liepos viduryje prieš 3 savaites pradėjo tyrimą dėl asociacijos tos įsteigimo. Šiandien tikslinausi, tai toliau niekur nepasistumėjo, nesakė vasarą, supraskit. Ar jūs tenkina tempai, kaip yra reaguojama, kalbant apie nacionalinį saugumą, į jūsų pateikiamą informaciją? Na, žinot, aš negaliu jokiais būdais, sakykime, daryti spaudimo teisėsaugos institucijom ir ypatingai to labiau prokuratūrai, kuri yra šiaip yra nepriklausoma institucija ir jie priima sprendimus. Va, bet ar tenkina mane? Nu, da, žinoma, kad norėtųsi galbūt. Nu, jis sako, žinoma, kad norėtųsi, kad nu, viskas būtų operatyviau greičiau. Vat čia aš Dariju Niškiu 100% pritariu. Prokuratūra tikrai nu, kartais per ilgai viską vilkina. Žinom, visus iki vieno rezonansinius tyrimus, na, jie baigėsi arba nieko, vyksta begalę metų ir po to, nu, piš, kaip sakoma. Tai šitoje vietoje aš tikrai pritariu Dariju Niškiu. Prokurorai greičiau turėtų dirbti ir šitoje vietoje, kadangi, na, žmonės tai pavojingi, tėvinės išdavykai, na, čia ne šiaip, kad pavogė kažką. Jie yra tėvinės išdavykai, tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Jie turi būti sulaikyti jau dabar, šiandieną, aš tikiuosi, gal vat baigsim laidą, jie jau bus sulaikyti. Tai jau būtų pirmas geras žingsnis. Greičiau ir ištingiau, bet aš sakau vėlgi, aš nesu tas žmogus, kuris turėtų vertinti. Institucijos dirba pačios ir turi priimti sprendimus tokius, kokius jie mano, kad turi būti priimti. Vėlgi, pagal tos pačios demokratinės Lietuvos įstatymus atsakomybę galima patraukti žmogų ar žmonės, kurie atvirai kenkia valstybei arba jos interesams arba jos saugumui. Galit pavyzdį elementarų pateikti, kas tai yra atviras kenkimas valstybei? Na,
Mūsų vertinimu, tai vėlgi važiavimas, sakykime, į valstybės, kurios pradeda karus prieš kitas valstybės, užiminėja teritorijas, sakykime, vykdo informacinius karus prieš demokratinės valstybės, žudo žmonės. Galų gale ir prievartauja ir aplamai atsiplėšia teritorijas. Tai ir. Šitoj vietoje aš turiu tik klausimą, tu kaip teisininkas padėsi. Tai pagal tą logiką praktiškai kelias į Jungtinės valstijas mums visiems turėtų būti užkirstas. Karų pradėjo daugiausia, plėšimai, prievartavimai, viskas tas buvo čia ir Afganistanas, Irakas, nu, visko ten pasitaikė. Guantanamo kalėjimas. Taip, Guantanamo kalėjime arabai buvo privartaujami, reiškia, per užpakalį yra video medžiaga, nuotraukos yra ten ir taip toliau, tai be abejo. Ir į Lietuvą svarbiausia negalima vykti, nes Lietuva turėjo tą slaptą įkalėjimą ir gali būti, kad turi ir dabar, mes nežinom. Mes nežinom, bet Jungtinės valstijas važiuoti negalima taip išeina į mūsų strateginį partnerį. Negalima vykti tokią valstybę, negalima, taip išeina, pasakė Jauniškė. Negalima. Žiūrėkit, Jungtinės valstijos užpuolė ir Panamą užpuolė, ir Liberiją užpuolė, ir daug kitų valstybių, iš tikrųjų, per savo istoriją. Jie tai galybė užpuolė. Ir Afganistaną, ir Vietnamas buvo, ir Irakas, ir Libija, na, daug buvo, bet čia įdomi detalė, pavyzdžiui, Afganistanas, kai buvo užpultas, ir kitų valstybių, ir Afrikoje yra, Lietuva labai dažnai siunčia savo karius dalyvauti tose misijose, kitaip tariant, mes esam, na, to agresoriaus pusėje. Konkrečiai kalbant apie Jungtinės valstijas, tai Afganistane mes kariavome kartu. Aš ten nežinau, ką tiksliai darėme. Krašto apsaugos ministrė buvusi Rasa Juknevičinė, tai ten nustengęs gražiai viską padaryti, ažoliukų prisodino. Aišku, jie nudžiuvo, bet ne tame esmė, svarbu, nu, pats gražus tas toks gestas. Bet iš kitos pusės mes ir patys esame agresoriai. Tai grįžtant prie tavo minties, mes negalime būti Lietuvoje, mes turime ją kuo skubiau palikti, taip išeina. Taip, geriau nevažinėti Lietuvą, nesusitikinėti ten su nieko, nes ten, kai susitiksi su kuo nors, tai pasinaudos propaganda jų Lietuvos. Taip, čia kalambūras neblogas, žiūrim toliau. Ir kalbėjimas, jis vien tas kalbėjimas susijęs irgi pasakojant, kad čia norėtume geresnių kaimininių ryšių, žodžiu, kad žodžiu, mes čia pakeistume, jeigu galėtume, žodžiu, čia santvarką ir taptume gerais kaimynais. Aiškiai, žinoma, nesuprantant, kad kokios pasekmės. Va čia nesupratau. Tai jeigu aš teisingai supratau, tu mane pataisyk, gerbiamas VSD vadas Jauniškis sako, kad negalima kalbėti, kad mes norime geresnių ryšių. Jeigu jie kalbėtų, nuvažiuotų ir sakytų, mes norim blogesnių ryšių, mes norim karo iki pergalės ir žinokit, mes kausimės. Tai yra labai gerai. Tai tada būtų viskas ok, pasak Jauniškio. Aš va taip supratau jo pasakymą. Jokių būdų negalima kalbėti apie tai, kad mes norim gerų ryšių, kad nenorim karo. Jo, norim karo. Taip reikia. Taip reikia sakyti, tada jau tu nebūsi grėsmė nacionaliniam saugumui. Taip. Na, supratau, gerai, kad paaiškinai. Sakykime, jeigu taip ir atsitiktų, kokios būtų Lietuvai, tai žinoma, mes būtume ko gero Ukrainos turbūt vietoje dabar. Arba tiesiog būtume tyliai okupuoti kaip 40 metais. Va šitoj vietoj aš visiškai nieko nesupratau, ką jis pasakė, savo mintį, tai tie, kurie žiūrėsit įrašą, ten prasisukit atgal, aš iš vis nesupratau, prie ko čia Ukraina, prie ko čia 40 metai ir kelionė kelių piliečių į Baltarusiją ir Rusiją. Kaip tai čia gali... paaiškink tada. Aš supratau, jis sako, kad jeigu bus va, tokie žmonės norės draugiškų santykių, taikos, tai tada Lietuvoje būtų karas. Aha. Nu, blogai. Tai kos negalima, nes bus karas. Taip, tai, tada būtų Lietuvoje karas arba iš viso prijungtų, kaip 40-aisiais metais, kaip Smetona prijungė. Kaip būtų, jeigu nebūtų. Aha, sakau, šitos vietos ne iki galo supratau, net ir po tavo paaiškinimo, aš dar po to klausysiu, žiūrim toliau.
Na, tai mano galva, tai čia, ko gero, taip ir galima įvardinti kaip tokį atvirą kenkimą Lietuvos valstybei. Ir aš nemanau, kad žmonės yra neadekvatus. Jie puikiai supranta, ką daro, mano galva. Praėjusiais metais buvo nustatyta apie 100 asmenų, kuriuos mėgino verbuoti arba bent jau užmegsti ryšį priešiškų valstybių tarnybos. Ir jūs, na, irgi perspėjote žmonės, kad ypatingai tą gali daryti Rusija, Baltarusija. Ten nuvykus, girdime, matome, kad dalis lietuvių naudojasi Baltarusijos suteiktą galimybę nemokamai gauti vizą arba nuvažiuoti iš viso be vizos. Kaip aktyviai patys žmonės jūs informuoja, kad na, galbūt turėjau įtartiną susidūrimą? Aš manau, kad pakankamai aktyviai, todėl kad vėlgi ir tas, matyt, parodo, kad 100 atvejų yra fiksuota, tai turbūt atvejai, kai žmonės ateina ir pasisako, kad buvo tokie bandymai, na, be jokios abejonės, aš neatmetu ir tikimybės, kad yra žmonių, kurie tiesiog nepasisako. Tai bet aš čia turiu klausimą, štai vakar, kai žiūrėjau, na, ateina žmogus, pasisako, man yra įtarimas, aš bendravau su kažkuo, piliausi, pavyzdžiui, Baltarusijoje kūrą, arba čia ir Lietuvoje kažkas prie kažko paklausė. Ir man kilo įtarimas, kad čia galbūt agentas ir jis gali mane verbuoti. Aš tada einu į saugumą, jeigu priima pokalbį, ir sakau, vat sutikau. Ir kas po to tada? Nu, sako, nu, gerai. Tai jie patarė, kaip elgtis? Ta prasme, nebendraut. Ką tokiu atveju reikia daryti, jie patarė? Kaip? Nebendraut. Išlik Ferštein sakytam, kuris... Kaip aš sakau, liomivin, nesuprantu. Bet kaip tu žinosi, jeigu šiaip žmogus priejo ten, nu, pagalbos kokios paprašyti, visiškai neagentas, bet man pasirodė, kad agentas čia sudėtinga. Nėra neagentų, Baltarusijoje yra agentai visi ir Rusijoje. Va, taip reikia. Ir tiesiog reikia nevažiuoti, nes ten viena agentai, ten nebūna normalių žmonių, ten visi agentai. Supratau, aš kai buvau ir kai pyliausi kūrą, tokia simpatiška buvo ta nu, panelė, kuriai pinigus reikia sumokėti, kai atsiskaitai. Taip keistai mane pažiūrėjo, aš įtariau, kad jinai verbuoja. Bet aš labai greit apsisukau ir neatsigrėždamas nuėjau ir daugiau į tą degalinę, jeigu dar kada važiuosiu, aš kojos nekelsiu. Taip, aišku, aš supratau, dėmesingumo nereikia prarasti. Ant kiekvieno kampo, kiekvienas darbuotojas, ten yra agentas, be abejo, čia sudėtinga. Čia jau reikėtų tada matyti. O kiek tokių žmonių gali būti, kurie užverbuoti, bet nepasisako? Čia yra sunku sakyti, iš principo, žinot, aš nenoriu spekuliuoti skaičiais, kiek gali būti. Gali būti nemažai, iš principo, todėl, kad dabar atsižvelgiant į tai, kiek žmonių vis dėlto kerta sieną ir važiuoja ten pirkti kūro ar cigarečių pigesnių, ar kokio drabužio pigesnių, ir ypatingai dabar Lukašenkai atvėrus sienas, atseit, žodžiu, ir įvedus tą bevizį. Čia noriu paklausti, važiuoja ten pirkti alkoholio, ten cigarečių ar drabužį pigesnių, Lukašenkai atvėrus sienas, sako Darius Jauniškis, atsieit. Tai kaip tai atsieit? Tai jis atvėrė sienas, ne atsieit, jis iš tikrųjų atvėrė sienas, jis panaikino vizas. Vat sėda žmogus, gali važiuoti nors dabar bet kas. Ir laisvai pravažiuoja. Atsieit reiškia, kad iš tikrųjų jis ne taip padarė, jis padarė iš tikrųjų, reiškia, atidarė vartus šnipam verbuot ir čia, o čia tie, kad važiuoja, čia yra taip, nu, atsieit va taip pat, jie yra toksai supratau. Papildymas. Jo, nes jie supranti, jie visi galvoja, kad jiem atvėrė kelią nusipirkti degalų tenai, arba ten makaronų. O iš tikrųjų, tai yra atidaryti vartai, kad važiuotų visi ir taptų šnipais. Ir po tai kitaip tariant, spastai tokie padaryti. Spastai. Ir atsieit, tai yra vadinama, kad galima nuvažiuoti be vizos. O, dabar aš supratau žodį atseit. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.